Važiuojam. Tai ieškom virėjos, įdėjom skelbimą, atsiunčia CV. Mažai, žiauriai. Dalis jų yra tokių, kur žmonės arba nedirbė iš visų virtuviai, arba ten dirbė kažkada seniai ir po to nukeliavė kitur ir dabar vėl staiga. Arba tokie, kur visą laiką siunčia, ten jau nežinau, jau mes atsimenam juos, kad jie siuntė anksčiau yra ir ten. Jeigu nepriėmė, tai turbūt kažkas, ir neatsimini, kad buvo geras, tai turbūt buvo liūdna. Tai viena atėjo pasikalbėti praeitą savaitę, kaip ir nieko. Sakė, šiandien paskambins, nepaskambino. Kita savaitė, praeitą savaitę skambinau, žadėjo penktadienį perskambinti ir susitart dienos, nes negalėjo anksčiau sutikti. Tai spėkit. Tada viena turėjo ateit šiandien į pokalbį. Pirmą valandą parašė, gal gali nukelti, trečią gali nukelti. Nu, okei. Trečią. Ta prieš tris rašo, kad oi, gal galim nukelti kitą dieną. Tai susivaizduokit, Raimondas šiandien turi laisvą dieną, vienintelę, per dvi savaitės turbūt. Ir jinai specialiai dėl to sutikimo važiavo per visą miestą į barą ir vėl laisvos dienos sugaišo bent dvi valandas. Tik todėl, kad kažkam atrodo, kad gali ką nori daryti. Nu, tai va, tai turim nulis kandidatų. Dirbsim toliau patys, ne? Žmonės labai nesisaugo ir lenda po ratais mašinų visą laiką. Nežinau, kodėl taip jiems patinka, bet taip yra. Tai važiuojam, kur? Žinot? Važiuoju dabar į Jesinską barą, buvau. Nupirkau užkanduku visokių ten sūrę, dar kažko, kad būtų prie ragaujant midų, nes šiandien yra midaus degustacija, kaip ir minėjau, mano didžiulės šventė ir mano didžiulis džiaugsmas. Tai labai ačiū, kurie matėjo, mes pardavėm bilietų tiek, kiek buvom pasiruošę, kadangi polė pirkt realiai vakar ir šią nakt, o naktį aš prabūdau, žiūriu jau tiek, kiek paruošta yra midaus vakar, tai tiek žmonių surinkom, žodžiu, mes su rezervu padarėm ir atvežė midų, jis šaltai stovi. Tai šiandien ragausim ir žodžiu, ir uždarėm bilietus ir degustacija klaus. Tai nupirko tiek, kiek pasiruošę buvom. Tikiuosi, labai patiks, nes aš matau šito gėrimo didžiulės perspektyvas. Taip, Lietuvoje nieks nežino, kas tai yra. Aš tikiu, kad Domas papasako šiandien daugiau. Juolab, kad Domas yra ir midaus, net nebėdaus, o vyno čempionato prizininkas, prisirinko medalių ir atsivešė to paties medaus, kuris medalius yra laimėjęs, tai tikrai galėsit paragauti šiandien, o kad nebūtų taip liūdna ragauti, tai dar nupirkau sūrio, škandukų tokio aštresnių, nes jeigu bus midus saldesnis, tai tada aštresnis skaniau yra, jeigu midus švelnesnis, sūriai brandinti labiau, tai nežinau tiksliai midaus skonį, todėl tiesiog paėmiau tokių įvairių, bet ne kažko konkrečiai. Norint derinti, tiesiog reikia žinoti ir maisto, ir gėrimo skonį. Tai va, tai vakarė pats labai laukiu, nes labai noriu paragauti irgi tų midų, arba to midaus, kaip čia lietuviškai, nežinau, bet ne vieno. Ir vakar išsipilšiau pats midų. Vakar? Ne vakar, už vakar. Išsipilšiau midų. Nu ir fainai, žinokit, aš labai patenkintas. Nežinau, kiek jis žiauriai keičiasi midus. Šitą midą, kur išpyliau, jisai stovėjo kokią pusę metų beveik turbūt. Jis yra su šiek tiek bananų, bet ta bananai mažai jaučiasi, bet tam tikrą kremiškumą gal ir duoda. Bet būtent tokio medaus aš ir norėjau, būtent toks medus ir pavyko, tai kažkaip labai džiaugsminga, ne tik dėl to, kad geras medus, bet ir dėl to, kad būtent toks, kokio ir norėjau. Tai jisai yra vyno stiprumo, apie 13 laipsnių. Bet jis turi ir kartumo lengvo, turi ir aukštumo, šiek tiek alkoholio turi. Turi ir medaus aromato, bet ne saldumo medaus. Ir sausas yra. Nu, fantastika. Aš galiu gerti ir gerti jį tik tai, kad riboja alkoholio kiekis. O šiaip tai galima tokį
nu, tikrai drąsiai atsisėsti ir grušnoti visą vakarą. Nu, puiku, puiku. Tai labai savim patenkintas, nežinau, ar dar nepasikeis į blogąją pusę jisai po kažkiek laiko, bet labai patenkintas esu. Ir kaip irgi sako, dabar sudėtingoji dalis yra pakartot. Tai pabandysiu su skirtingais medumis, nes visą kitą paliksiu lygiai taip pat, tik tai medų pakeisiu. Nu ir pažiūrėsim, ar pasikeis, ar nepasikeis kažkas. Ar kažkas bus kitaip, ar ne. Tai tiek turbūt apie šio vakaro mano labai laukiamą degustaciją, nes tikrai midus, nu, nuostabus gėrimus. Jo nieks nepažįsta, praaiškiai Lietuvoj, ne tik Lietuvoj. Ir jeigu kas tai ragavę greičiausiai tik tradicinius sausų, ne. Tai aš labai džiaugiuosi, kad darom degustaciją su šiuo laikiniais. Ne visai tokiais, kokie man gavosi, bet ne čia esmė yra. Bet sakau, labai džiaugiuosi nuo midaus degustacijos, kad pavyko ir žmonių ateis. Nes tikrai labai noriu, kad jos būtų ir noriu, kad tas gėrimas būtų populiaresnis. Stipriai populiaresnis. Nu ir dar buvau senukose, tai nupirkau. Kadangi mokveža prisikakojo, tai nuvažiavau dabar senukus. Radau čiaupą, pats išsirinkau. Ten labai tvarkingai surašyta ir kas šalis gamintoja, tai man rekomendavo nepirkti nei lenkiškų, nei kiniškų, tai visada vengiu. Čekiai iš seno labai stipri, tai kiek turėjau čekiškų, viskas okei, vokiški okei, itališki irgi kaip ir galim pirkti, man atrodo. Čia tiek, kiek man sakė, aš nesant technikas ir nežinau. Tiksliai, tai nebūnim paisykit mano rekomendacijų. Bet nusipirkau ir kriaukliai sifoną, nusipirkau dar vamžių kelis. Nu, dabar man pečiam jis lieka, ar iš pirmo karto pavyks, ar kažko pritrūks. Nes taip nebūna, kad iš pirmo karto pavyks, tai viskas susijungia. Ypač ten, kur tu nelabai supranti, nes aš ten technikoje nieko nesuprantu, praškai. Tai va, tai važiuoju dabar į Jasinskį, paimu vidų, vakar paliko vėsiai. Tada važiuoju į Trakų barą, ten bandysiu kriauklę tvarkyti iki degustacijos, midų padėsiu kažkur vėsiai, tik jos pavyks rasti vietos jam. Ir lauksiu labai degustacijos, žiauri noriu, žiauri laukiu. Pažiūrėsim, pasakysiu, kaip man čia sekėsi su pabūčiant santechniku ir po to midaus ragautojai, tai tikrai gerai sėksis. O rytoj į virtuvę. Ačiū. O rytoj į virtuvę. Poryti virtuvę. Užporyti virtuvę. Užporyti virtuvę. Tai man atrodo, aš nuo trečiadienio iki šeštadienio dirbu virtuvėje. Būna. Tai kas yra įdomu su šito midumu, ne? Tai mes sakėm, okei, mes darom medų, kuris vadinasi medgelin. Tai reiškia, čia jau nebėra brogotas, čia yra medus, į kurį dėtos prieskoninės žolelės. Ir būtent čia idėja buvo tokia, paimti ir padaryti jį putojant, ne kažkiek. Tai yra paimti tavo talaus savybę, tai yra įdėti pridėtinio cukraus buteliuojant, reiškia, butelį, po tokį fermentacijų suvalgo nulį. Ir čia yra 60 litrų midaus yra įdėta 2 kg kanapių žiedų. Vakar bare nutiko labai nemalonus dalykas. Trakų. Kadangi dirbau už baro, pradėjo lus. Gerai, kad aš dirbau. Nu, blogos dalykos reikia žiūrėti ir gerų dalykų, taip, tai žiauriai gerai, kad aš dirbau. Žodžiu, pilu alų, žiūriu, spaudimas, nu, netoks, bėgais normaliai lygi, bet nu, kai daug esi alaus pylės ir dažnai, tai tu žinai, jausmas toks yra.
Galvoju, einu pažiūrėsiu, kaip ten su angliaraštėje sekasi. Turėjau pauzę, nu jau. Balionas tuščias praktiškai, ten mažai likę. Nu, rodo, kad jau nulio, bet dar bėga. Šalia kur naujas, mes visada turim du balionus ir turim atsarginį. Spėkit. Kažkas pakeitė balioną, neišnešė į laiptinę ir neparašė mums mailo, kad pakeičiau balioną. Tai nepadarė dviejų žingsnių, ką galėjo padaryti ir kur būtų išvengta. Paaukštė reiškia, ketvirtadienį vakare mes negalim pilti alaus, nes nėra angliaruštės. Ir nu, žiauris užsitau ir nu, absurdas, beviltiškumas. Ką tu vakare surasi, niekas tau netvieš tos angliaruštės. Ir aš neatsimenu, kad dar tai būtų nutikę pas mus. Nu, žiauru visiškai. Nu, paskambinau Tomui iš Alaus bibliotekos, sakau, Tomai, gal netyčia tu galėsi padėti kažkaip. Sako, jo, aš kaip tikėtoj esu ir sako, mes turim tam pusę baliono, galiu paskolinti. Tai žiūrinis ačiū Tomui, nes išgelbė mums vakarą, būtent uždarė barą, nepylė. Ir nu, sakau, visi žino, ką turi padaryti, bet vat, ta žmogus nebedirba pas mus, bet gal dėl to nebedirba, jis neilgai dirbo. Dėl tokių dalykų. Tai, bet, nu, tikrai žinau, kad neįsivaizduot, kaip išmuša iš vėžių tokie dalykai. Ir gerai, kad aš dirbau, gerai, kad Tomas buvo vietoj, gerai, kad turėjo angliaraštės. Tai trys dalykai geri šitam blogam dalykai atsitiko. Tai nuvariau, atsivežiau ir pasijungiau, pakeičiau angliaraštę. Bet tokie, va, dalykai, nu, visok, kad aš išvažiavęs, nieko nėra ir ką daryti. Nežinia.